prepares for a feast. Soon I shall be drinking ale from curved horns. I shall not enter Odin's hall with fear. My death comes without apology, and I welcome the Valkyries to summon me. With some niggas on the other side of them. Then my little cousin K-Ro, he's a rider man. What they want from us, motherfucking thug niggas. Used to love niggas, now I plug niggas. It's slug niggas and my wrong niggas making songs, trying to get with us. But we go low stress, we in the west, we trust. To the chest I bust, then we ride to the sun come. Shining back to brighten up the sky, I mean he died. Heard the Fuji was trying to do me. Look bitch, I cut your face, this ain't no motherfucking movie. Then we watch the other two die slow. Castrated in the training at my motherfucking sideshow. Bams in my planning mode. Time to exterminate my foes. I can't stand you home. Родонайме Кампер. Пленение кумшу савененькас. Атлетас Томас! Trečioji šio vakaro kova ir mes klausėme, kur kovotojų pirštinės. Galimai gali būti, kad ši kova vyks plikais kumščiais. Sportininkai gali būti, kad nutarėt patys tarpusavyje kovoti plikais kumščiais, organizacija leido ir mes būtent tą ir stebėsime. Ir čia Monika išeina su lentele. Paskelbimą pirmąjį raundą. Kaip tu jautiesi dėl to? Man tai yra labai malonus siurprizas. Man... Dėl Monikos. Dėl Monikos man visą laiką bus siurprizas ją pamatyti, galiu pasakyti. Kas liečia šios kovos, man visą laiką smagu pamatyti kovą plikais kumščiais. Ir jeigu mes ją pamatysime, galimai... Mes ją ir matysime, tikranai. Wow. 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 Bravo. Bravo. Čia bus rimta. Aš to nesitikėjau Jungle King'o trečiame... Pliki kumščiai, pliki kumščiai, pasitikime žiūrovai, Guga ir Tomas, pirmasis raundas, let's go! Štai, ir taip, pasileidžia malūnas iš karto Tomas. Labai karingai nusiteikia abu kovotojai, smūgiai liejasi kraštais. Į kampą! Ir į kampą ir turi užbaigti. Tomui šiek tiek reikėtų aukščiau galvą pakelti ir rankas pakelti. Guga tiesiog žudikiškų žvilgsnių šiandien kovoja. Guga ne pirmą kartą stebiu Jungle King turnyruose, jis eina atiduoti viską. Ir vėl malnas užtaisinė, Tomas užtaisinė kol kas smūgius. Ir tai jam gali baigtis dviejais būdais. Arba jis nokauto savo varžovą anksčiau laiko, kur čia dabar pagavo ir ar tai knockdownas buvo, ar tiesiog pusiausvėros netikimas. Taip, teisėjas knockdowną neskaičiuoja. Viena minutė 20. Aš esu labai didelį įtampą žiūrėdama šitą kovą. Štai taip. Apsikeičia smūgiais. Tiek Guga, tiek Tomas. Netranda kol kas atstumo ir netranda smūgių, kurie tiktų jam daugiau. Nors pagal Tomo veidą matome, kad hematoma auga, reiškia, buvo vienas neblogas smūgis pataikytas. Skundžiasi dabar Tomas, kad buvo į pakaušį prasmūgiota. Ieško tik vienas į kitas sportininkas to užbaigiamojo vieno smūgio. Suprasdami, kad lieka vis mažiau iki pirmojo raundo pabaigos. Smūgiai korpusą iš Gugos pusės neblogiai klinčas ir teisės stabdo. Lieka 45 sekundės antram raunde. Aprima šiek tiek agresija ir vėl, oi, labai neblogas kairės, ką tik prasileido Tomas. Žiniai, Gugai. Matosi šiek tiek nuovargis iš Tomo pusės, aktyvumas baigėsi, o... Guga ramiai po biškį spaudžia savo varžovą. Labai profesionali kova, galėčiau pasakyti. Ir štai vėl. Ir labai neblogiai smūgiai korpusą. Antro raundo viduje turėtų ją pasijausti.
10 sekundžių. Ir čia paskutiniai smūgiai. Ar galit paplot žiūrovai, tenai sėdintis prie televizijos ekranų, pirmasis raundas, pliki kumščiai, mes to nesitikėjome, nieks to neprognozavo, jūs tik pažiūrėkite į kovotojų rankas. Tigranai, kokios emocijos? Aš tokioj įtampoj stebėjau šią kovą, kad per daug neįsikalbėčiau ir kad nepraleisčiau to lemiamo smūgio. Ar tu matai žiūrovų veidus, jie visi yra šiek tiek nustebę, nes organizacija to neplanavo, nepranešė. Patys kovotai užkulsiuose prieš ruoždamiesi kovai nusprendė kovoti plikais kumščiais. Wow. Kad ir kaip baigsit šitą kovą, iš karto noriu išreikšti pagarbą tiek vienam, tiek kitam kovotojui, kad jie nusprendė mums tokį šou šiandien surengti. Ačiū, ačiū labai. Wow. Let's go, antrasis raundas. Pagarba. Pagarba. Ir netrukus antras raundas. Pažiūrėsime, kokius pakeitimus ringo kampuose patarė treneriai. Ir šiek tiek ramiau jau pradeda antrą raundą ir Guga po biškį spaudžia. Labai neblogas smūgį pataikė, ką tik. Tomas tiesiog laižo savo kraują ir kuok dar. Vėl pasitikinėjo, prakaitas lėsi, tiesiog matome kraštais. Atsilaikyti antrajame raunde plikais kumščiais jau yra šistas. Labai neblogai bandė patinį užtaisyti ir vėl į klinčą spaudė kovotojai, teisėjas jo stabdo. Čia labai gražią kombinaciją Guga yra paruošęs. Įdomu, ar atsilaikys. Guga kol kas ruošia ir spaudžia, bet kol kas mano akimis Tomas šiek tiek yra aktyvesnis ir galbūt šiek tiek daugiau smūgių praleidžia. Tomas prieš Gugą lieka kiek daugiau negu vieną minutę. Pavargo abu kovotojai, pavargo ir abu užtaisinėja smūgius. Bando, taip sakant, Guga, vienu smūgiu, vienas pabaigti kovą. Labai yra daug paruošęs smūgių į korpusą. Tiek į korpusą ir tiek apatinių smūgių. Kadangi pastebėjo, kad Tomas užeidinėdamas visą laiką galvą lenkia žemyn. Ir jeigu Guga pagautų vieną bent jau apatinį, jis gali nokautuoti savo varžovą. Čia matau, Guga ruošia ir štai kairiaja. Ir skamba į korpusą, labai neblogiai, jau arti mūsų. Apkeičia iš karto Tomas ir tai toliau tęsia. Tiniauja klinčia, bando patogesnę situaciją paimti ir stabdo kol kas teisėjas. 25 sekundės. Tomas kraujuojantis ir Guga atakuoja. Tomas. Korpusą spaudžia, smūgioja. 15 sekundžių. Dešimt sekundžių. Kažkas kraujas iš to objektų. Kažkas... Ir nukrito grandidėlė. Kas yra? Ir jaučiasi pagesęs. Skaičiuoja knockdowną, teisingai taip vadinasi techninį knockdowną. Ir gali būti, kad dėl nuovargio tiesiog bus baigta kova. Taip ir vyksta. Labai daug smūgių prasileido. Ir tai yra viskas. Ir tai yra viskas. Bravo! Ir tai yra viskas. Sveikinimai, sveikinimai Gugai. Labai daug smūgių į korpusą Tomas prasileido ir ganėtinai tai lėmė tą faktą, kad jis tiesiog pageso ir nebegalėjo tęsti kovos. Pagarba jiem kovotojams. Guga tikrai daug smūgių sugėrė per šią kovą, bet pažiūrėk į jį. Jis ėjo kovą užtikrintas ir jaučiasi šioje kova tikras nugalėtojas. Galų galia toks ir yra. Wow. Neturiu, ta prasme. Pagarba ir Tomas. Pažiūrėkime kartojimą. Galbūt kažkur buvo kažkoks tiesiog lemiamas smūgis, dėl kurio jau nebegalėjo Tomas tęsti kovą. Čia matom tikrai neblogų smūgių prasileido. Tai tokie, du raundai plikais kumščiais. Guga patenkintas. Tai ką, tikrai mes eina. Gladiatorių dvikova nugalėjo Guga.